Tai ką, maždaug sutuninam, taip kiek ant kelio čia išeina, nežiuoja viskas kaip ir ok. Dabar važiuosim ant stendo ir pažiūrėsim pagal galę, ten pareguliuosim dar kažką, nes šiaip nėra kad jisai detonuot labai norėtų tas variklis, tai labai gerai. Saugesnis čia variantas žodžiu gaunasi. Tada šitas peiseriukas žiauriai gerai padeda reikalam, tai reiškia kolektorius, kuris yra aušinimo skysčio temperatūros, nes per jį eina aušinimo skystis, nekaitina karbiuratoriaus ir neverda kuras karbą. Kai kolektorius būna apie 100 laipsnių eina priliest, tai karbas tiesiog, jeigu dirbant varikliui, tai šaltas praktiškai, jeigu užgesinus pastovi, aišku, kažkiek pereina to šilumos, bet nėra ką lyginti kaip anksčiau buvo. Čia aišku ta problema su filtru, bet dabar vat, su šitu setupu telpa. Čia tiesiog tas kapotas dabar iškeltas galas, toks tai biškai pusiau pornografija, bet tokia išeitis ir aišku aušinasi žymiai geriau dar kai tas pakeltas galas, nes su aušinimu problema yra ne kai važiuoja, o kai būtent stovi vietoj, tai stovint vietoj labai gerai išeina visa kaitra, o važiuojant tai bet kokiu atveju užtenka, nes iškart krenta temperatūra. Sekantis darbelis yra su pečiuku. Tai pečiuko ventiliatorius veikia, čia jisai veikia, aišku, ne taip kaip reikia turbūt, nėra greičių, tik tai vienas, bet pradžiai reikia sužiūrėti, kaip čia kas, žodžiu, su tais reguliavimai, šilto, šalto ir panašiai, nes čia reguliuojasi dalykai, kaip ir turėtų reguliuotis tiksliau, bet kaip matom, čia, pavyzdžiui, yra išsikabinęs, nu, tiesiog nieko nedaro, tik šarvas lankiuosi, tai čia, aišku, reikia fiksatoriaus, bet, aišku, čia bus ir strigę, lyg tai kiek žiūrėjau jo, tai reiks pasardyti, pasižiūrėti, kas ten strigia, neturėtų nieko būti stebuklingo. Toliau kita traukia irgi lygiai tas pats matosi. Ir kur čia dar kažkokia viena traukia, dar kažkur trosas. Ten irgi, tai irgi turbūt panašiai reikalai. Ardumės ir žiūrim. Atkeliavo mūsų ten gėlio čia tas šraudas. Ir aišku, kad jis atkeliavo netoks. Tai jisai tiko šitam senam radiatoriui labai puikiai, bet kadangi senas čia nieko gero šio nėra. Tai žodžiu, pritaikim šitam. Labai čia fainai viskas gavosi, tiesiog susiaurint reikėjo ir čia šiek tiek paplonint. Nu, žodžiu, biškį pažaidėm, bet finale, nu, viskas čia labai puikiai. Dar įmetėm krovimo rėlę kitą ir žiūrėsim kaip kas, bet pirmiausia dabar dar eisim prie pečiukų, nes jau ten atjungtų žarnos, čia aš nekursiu vis tiek. Tai reikia pečiuką išnarstyti ir sužiūrėti. Turėjom tokį kaip ir feiliuką biškį, sudėjom pečių viską, sudėjom ir jisai burzgė. Mašinoje dar garsiau burzgė negu čia. Bet žodžiu, tai vat nemaloniai. Tai išsardžiau pažiūrėt, kas negerai, viskas atrodo gerai, viskas vainai. Ir tada tik tai supratau, kad jisai man taip lengvai neišsardė, kaip turėjo ardytis. Teko ten pašildyti biškį ir pakalt. Ir ką tai padarė, tai kažkiek tai deformavo šitą bleiduką. Kas įvyko, jisai gavo disbalansą. Tai žodžiu, pažaidėm. O čia radau daug pridėto, tiksliau trys uždėti buvo tie balansyriukai tokie. Tai iš pradžių vieną uždėjau, radau geriausią poziciją, kai mažiausiai dreba, tada antrą uždėjau. Ir tada dar radau, kur mažiuką trečią uždėjus. Iš vis išnyksta vibracija, tu pasme,
idealiai pasidaro. Nes dabar pajungus irgi, matosi, visas tiesiog dreba šupinėje. Paėmus už varikliu irgi jaučiasi, kaip viskas dreba, ta prasme. O jeigu sumetam šitus gaidžiukus ir pabandom prasukti ant šičia. Absoliučiai jokios vibracijos, tik tai šniokštimas. Ir aišku, įdėjus į šitą dalyką geriausiai pasijaučia, nes jisai labai gerai išskardina, jeigu kažkoks garsas yra pašalinis. Visiškai idealų, be jokių vibracijų, be jokių garsiukų pečiuką. Įmanoma pačiam susibalansuotai, bet tiesiog žaidžiant ir dėliojant tos svarelius. Kol surandom geriausią vietą, tada bandom sekant dėt mažesnį kokį svarelį. Esmė tame, kad kai pajungiam motoriuką, reiškia nakumų, pridėjus ant jo ranką ar kažkur, tai nutoprasime ant korpuso jo, absoliučiai neturi jaustis jokios vibracijos. Jeigu jaučiasi, kad kažkaip kažkas ten darosi, tai reiškia yra disbalansas. Prasitestuokim. Ir čia viską jaučiasi į kojas, normaliai varo. Ir čia tada turim reguliavimus. Tai šitas čia į langą arba į kojas reguliuoja. Tada čia temperatūra. Tai tiesiog uždaro sklendį, kad tai tvoras aplinkui radiatorių arba per radiatorių. Ir dar viena sklendė, kuri ne iki galo suprantu, kam yra skirta. Bet principe, čia dar atsidaro durelis, galim matyti tą sklendę. Jinai tiesiog arba atidaro kelią, kad pečiukas galėtų patraukti oro, arba uždaro ir tiesiog jungi pečiuką ir jisai užsigazuoja tiesiog. Tai toks, nežinau, biški beprasmis atrodo dalykas. Nelabai suprantu, kam skirti. Durelis irgi. Nu, durelis, tai suprasčiau gal, kad kokius lapus surinkti, jeigu prikrenta ar kažkas. Gal vienintelis dalykas, kad iš lauko neateitų oro, tai prasme, nu, nežinau, smarvė ten kažkokį galėtum užsidaryti lauką. Ir tada išjungi pečiuką tuo pačiu. Bet kažkaip atrodo, galėjo padaryti, kad cirkuliacija būtų, kad arba iš lauko, arba iš salono cirkuliuotų vidui. O čia gaunasi, kad uždaro tiesiog visą pečiuką. Ir jisai tiesiog nepučia. Pavadinimai šitų dalykų irgi keistai skamba. Tai čia defrost, aišku, į langą, viskas čia kaip ir aišku. Temperatūra irgi viskas kaip ir aišku. Nu gerai, tai vienas šitas neaišku, kuris vadinasi heat. Prie ko čia tas heat, tai aš nesuprantu. Vėlgi, jeigu būtų viduj cirkuliacija, tada suprasčiau, viduj jisai cirkuliuoja tą patį orą ir greičiau užšyla. Bet čia šiuo atveju, tai kai jis pilnai uždaro ir tiesiog nieko nepučia. Nu, žodžiu, įdomus dalykas, bet jo, veiks. Čia taip pat klipsiukus šitiem trosam sugalvojom tiesiog iš jos telis padaryt, kad užsispaustuo taip. Ir puikiai čia laikus ir veikia. Nes tiesiog nebuvo tų originalių fiksatorių kažkokių. Dar įdomus ir liūdnas kartu dalykas. Mes čia įdėjom tą voltažo reguliatorių, tiksliau krovimo rėlę naują, kuri yra naujesnio tipo, ten žodžiu viską fainai. Ir tik įjungus degimą, čia kaip pasipylė dūmai, smarvė ir panašiai. Tai žodžiu, dėsim dabar kokią seną, parašysim dėl šitos naujos. Paklausiu, ar čia nereikėjo kažko tai laidų perjungti kažkaip kitaip, nors nu, viskas čia atitinka fiškėti tokio pati su vieno va, tokiu didesniu tarpeliu. Difuzorius tai čia susimėti, viskas labai fainai susijungi. Susisiaurinu ir panašiai. Turėtų dabar tikrai stovint vietoj nekaist. Tai va, tai ant stendo mustangėlis. Atjungsim dabar bėgių sužeminimą, kad jisai nesužemintų bėgių, kai mes dugną nuspaudžiam. Ir taip, ta prasme, nu, nes jeigu pakeis bėgį, tai tiesiog stendo matavimas bus nepavykęs.
reikia, kad vienu bėgiu. Nežinau dar, ar antru, ar trečiu bėgiu matuosim, bet galbūt antru, kad tiesiog mažiau padaugumo krūvos būtų. Aišku, priklausys ten dar nuo dalykų, bet dabar varišam iš viską. Problema viškai nelaiko Newtonų. Taip, šitas 2000 ne, gamybos 205 pločio padanga ir išsisukimo momentu kaip pas dizelį. Tai va, taip kaip yra, turim 234, galim sakyti, arklius ir 404 newtoniukus. Čia kaip ir viskas krenta jau virš 4. Tai pabandysim dabar su degimu, nes kuras tai viskas kaip ir ok. Degimą šiek tiek pankstint, žiūrėti ar nenokina ir žiūrėti ar kyla kažkas. Jeigu nieks nepasikeis, tai pabandysim kaip tik pamažinti, pažiūrėti, gal ten tiesiog per ankstyvas bereiklo. Tai jungiam strobą ir sukam trampliorių. Pražaidėm, pakaitoliavom spiroklytės, pareguliavom bėgimą ir supranti, grįžom tą patį, ką ir pradėjom, nes tiesiog, kad ir ką pakeistumėm, buvo blogiau. Nežinau, kaip čia taip stebuklingai pavyko, bet tiesiog iš akies pasitaikė praktiškai geriausias variantas. Dar vat įdomus dalykas, praslydo padangos, o paskui netyčia pabandėm prasukti ant bėgių ir jau buvo viskas gerai, tai nu tai aišku, čia tiesiog nusivalė padangos, net jaučiasi braukiant, kad švarios ir lipnios tokios, tai atlaikė ir antro bėgio pulą, tokia gražesnė kreivė iš jo išpiešti, užsukti sūkių daugiau. Sakyčiau, sėkmingai prasisuko viskas, gyvas mustangėlis ir ką? Kaip ir visi tikėjome, šis stebuklingų kažkokių arklių nėra, bet nu, važiuot užtenka. Tai aišku, kad čia būtų stebuklai kažkokie, tai reiktų čia jau gal kas galvo sutvarkyti portį, nes čia aišku, jos tokio amžiaus, kur nelabai ten buvo stengtis tos portus padaryti. Tai mustangėlis, ką, susimapino, viskas gavosi čia, nu, susimapino čia, nu žodžiu. Principas tas pats, tik tais viskas mechaniškai. Ir jo, dabar turime dar kelis fiksiukus padaryti. Tai šitas mūsų naujas radikas kažkodėl per kamštuką šitą leidžia čia, kur gumelį. Tai reiks kažkokią kitą gumelę uždėti ar varžtą uždėti normalų gal vietoj šitos plasmasinio dalykų. Tada toliau turim čia irgi antifrizo nuotekį. Esmėtame, kad va čia matom, lašiukas yra NOC sensoriuku, bet leidžia ne per jį, o leidžia nuo aukščiau per šitą užšalimų
akle, kaip sako, nu žodžiu, freeze plugas. Gerai, kad čia priėjimas nėra kažkoks tai užpakalinis. Nusimsim starterį ir iškrapštysim ją. Labai galimai gausim mes tą kamštuką naują. Ir, sakykime, didžiausia problema tai yra su karteriu. Čia jis visą laiką vis kabo lašiukas ir leidžia, ta prasme, pabiškį tą tepalą. Tai vis ten pavirš bandom ten taip ir anaip. Pasirodo, kad čia buvo viršui įtrūkę. Tai bandžiau dar pavirint kažkiek. Aišku, kad ten tepalas iš vidaus ir panašiai, ten neina suvirint normaliai, burbuliuoja tas metalas. Ir aišku, sutigu čia bandžiau, nes su paprastu migu, tai čia tiesiog šašų pridarysi, nu, žodžiu, gaidis biški čia, nes tiesiog skarda plauna. Suvirinau kiek įmanoma, dar ant viršaus, dėl apsaugos čia užmečiau cold welding, supranti, dvi komponentys darvos. Ir bent jau laikinai čia tai padariau, bet apačioj pasirodo irgi kažkoks suknis tas mikro trūkimas ar kažkai, nes va, irgi šitas lašiukas apačioj vis atsinaujina, tas, žodžiu, mažuliukus. Tai va, trys dalykai, du išspręsim, manau, lengviau, su karteriu gali būti sudėtingiau. Nu, bet aišku, irgi čia, nuim karterį, tai nusėmė šitą vamzdį, kur du varžtai laiko, nusėmė šitą vairo traukę, kur irgi du šarnieriukai tik tais ir nusėmė, ir karteris tiesiog tiesiai žemyn. Iškrapštėm kamštuką. Pasigrėžiu čia skylę, samarėzą įsukom ir su purkštuku ištraukimo tiesiog tuo smūginiu ištraukėm. Ir tuo tarpu atsivėrė dar vieną mažesnį skylutį. Pamatavom, tai čia apie 38 gal su trupučiu. Tai tiesiog užsakėm 38 šitą kamštį. Ir jeigu ką, tai šitus kraštus vos praplėsim dar, jeigu nei bus per maža. Išovėm naują kamštuką, vat, gražiai. Beje, jisai buvo per laisvas, ten buvo truputį virš 38, bet man reikėjo dar truputį daugiau, tai praskaitėm tiesiog galbūt tai prie savę ten į vidų, prasiskaitė, jis prie savo, dabar viskas labai fainai. Ši čia turi įtarimą, kad susitvarkė, už tai, kad šitas, nu, plasmasinis gaidžiukas buvo tas liejimo tokia juostelė, ir ta juostelė buvo tiesa vieta, kur sandarin turi. Tai tą juostelę nupjoviau dabar ir lygų pasidarė. Ir manau, kad turėtų neleist, nes čia nelabai ir kur daugiau leist. Tai surizikuosim ir ką, liko karteris. O su karteriu tai ką? Jaučiu, kad reikia jį lupti žemyn. Ir tiesiog čia nusivalysim dažus viską, išsivalysim sausai. Ir tada užvirinsim naują kažkokį tais išleidimo kamštį. Tai karcioras sutvarkytas. Uždėtas lopukas čia toksai, supranti. Viskas čia labai gerai gavosi, tiesiog kitą žodžiu. Ta. Čia iš esmės tai lemdo zondo lizdas ir akly panaudota yra, tai puikiai žodžiu čia veiks. Pakūrenom viską, tai niekur nieks neleidžia, viskas tvarkoja. Tai ir viskas, atidavinėsim. Galbūt kažkada ateityje dar darysim modų su galvutėm. Kadangi viskas čia kaip ir yra, ko reikia, velinėlis, viskas tvarkingai perrinktas variklis, suspaudimas nemažas, tai proportinus galvutės galima būtų jau kažkokį ir įdomesnį skaičių įsukti. Nes dabar tai aišku per pagal litražą nedaug, bet turi netonų daug, kaip vaištunkiai priklauso. Ir jo, smagiai važiuoja. Kažkada tai gali būt, kad reikės baką dar čia prasivalyti. Nes tiesiog pastebėjau, kad tas filtriukas, kurio kiek kartų aš jį bekeiščiau, dzendrų prisikaupę būna, nežinau, jaučiu dabar čia nelabai matosi, bet nu žodžiu, esmė, kad pastoviai dzendrų tam filtriukį yra. Tai vat kol kas tiek.